Sveiki, gerbimieji. Antroji 2024 metų savaitė mūsų antras susitikimas. Norėčiau pradėti nuo pasakos. Gyveno kartą trys sesutės. Istorija, teorija ir doktrina. O dar ten tokia pamotė, strategija. Debesis juodas su trim raidėm. Tikslai, metodai, priemonės. Taigi, istorija pasakodavo pasakas. Kaip buvo? Kartais tiesa, kartais netiesa, kartais laimingos, kartais nelaimingos. Įvairios būna, pasakos ir pabaigos būna skirtingos. Bet teorija klausydavosi tų pasakų ir sakydavo. Išvada tokia, kad tie, kurie atliko žvalgybą,